Salė, jeigu pradeda blažytis, įdomu, kiek ilgai išliekam salėje. Margeris parodė, baigit išgirdą. Jeigu šitą dedą jisai įrašą, tai vėjo aš atėjo skersi. Na, čia taip papuolėm, Jonai, klausyk į kolektyvinį sodą. Du kauniečiai slepias pamažu, du kauniečiai linksma ir smagu. Nu ką, dabar kokias 2,5 valandas apsimetinėsim, kad nematom ramelę su kamera. Sveikas, brangų žiūrovas. Mes kaip tik jau eiliai į istorinės 10-mečio rungtynės Vilniuje. Kaip matot, apmoku baudą Linui Klaizai ir atsivežiau geriausią draugę. Sveiki, gyvi. Nu ką, Jonai, virpa? Virpa dušelė? Aš galvoju, žinai, tu pasakytas 10-mečio, realiai 10-mečio, žiūrėk. 2014 buvo tas atvejis, kai buvo serija pusnulis 1-1 ir Daudilas iš kampo metą. Ne 13-tais? 14-tais? 13-14. Jo? Yeah. Tai prieš 10 metų paskutinį buvo kažkas svarbaus, paskutinį kartą LKL. Būtų pataikęs, rytas finale, nepataikė, Žalgiris ir Šaras čempionais tapo tada. Taip, ir daug kas galėtų sakyti, taigi rytas su Lietkabeliu žaidė finale ir ten irgi buvo svarbu, nevelnio hebra. Tai turbūt buvo tikrai paskutinis kartas, kai tokio lygio, tokios atsakomybės rungtynės Vilniuje. Taip, Žalgiris ir rytas, tikras normalus finalas, Šiukinas eina be eilės, nufilmuokit, prašau. Iš tikrųjų giliai širdį ryto pat. Kaip ir aš.
Mes tave vesim pas psichologus išsiaiškinti, kas ten tavyje tūno. Kokybiškas ekranas šiaip. Šūdas. Margo, batai! Batai! Nu, aš tau pasakysiu, tai yra labai labai geros rungtynės. Na, Karoli, man yra labai sunku ginčytis. Bet ar mes nebėra arti vienas kito, va čia klausimas. Ką sakėjai? Sakau, ar mes nebėra arti vienas kito? Salė, jeigu pradėm laižytis, įdomu, kiek ilgai išliekam salėje. Čia kai tolerantiškas miestas. Mes Kaune neišlikus. Oi, tai norėjau jau. Gerai varot, Gvidai, o! Kol kas aš labai patenkinu. Sėdimas mūsų komandą į aikštę žengia Arnas Velička. Per pertrauką gal vieną lūčią numarysiu paimti. Po vieną. Greitai. Dėja nėra bloga. Bet kaip pagalvoju, o kur jie visi tiek metų buvo šitie fanai? Kur juos slėpė? Tai jie gitai hard fanai, girdisi. Bet kur jie būna? Reikėjo įkvėpimo. Toks įspūdis, kad kažkas atvėrė kažkokį rūsį ir išleido 2005 šmėklą, žinai. Biški pradeda kapotis, nes iki tol tai toks labai lakstimas draugiškas buvo. Dabar jau biški pradeda. Markus! Markus! Reikia pranešti. Posteris pradės džiazuotai. Liūdėsiukas. Man vis dar neįtikėtina, koks atviras krepšinis. Šit jo. Žemelis statėsi chatą, savo pastatė rytą. Jau tie keturi čiučiukai prie atučio, kur sėdi. Nors bet taip arti žiūrovą atučio aš nesu matęs. Jau modestas? Nežinau. Prezidentui parodžiau, kad perpjausiu kerkį. O jisai parodė, kad pakars mane. Geras ekranas, minėjau. Ne, nesakėjai. Bet didesnis nei Kaune. Kaip pas mane chatai panašiai. Sakiau, kad didesnis nei Kaune. Sakiau. Pas tave kurioj chatai, nes tu dvi turi. Kauno centre. Šitą iškirpk. Iš tikro neiškirpk. Vyta!
tai palikti geriausią komandos snaiperį dvi atakas pailiui. Italo, čia labiau kažkai dabar Heisas nesuidė. Lemo ketvirtam kelinį, jeigu jūs apylygis rezultatas, tai čia elektros, aš neįsivaizduoju, kiek čia bus. Ir aikštelė, ir tribūnose. Žalgirio vietoje aš nenorėčiau turėti lygaus. Tai jau dabar Žalgirio vietoje. Šitaip kaip vyksta, netinka. Nes dabar rytas kontroliuoja grajų. Tai net lygus rezultatas Žalgirio blogai būtų. Prasidėjo nervas. Žalgiris 6 taškai per šį kelinį. Kiam 8 pirmoji pusė, 6 per šį vakšiną per šitą kelinį. Sumneris pusdurins. Markus, enough! Enough, Markus! Paim kamuolį! Paim vyrai! Come on! Blamo, kiek greitas turėjo šansų dar labiau pabėgti ir nepasinaudojo. Jiems čia toks duris jo pana. Tai šiaip esu umner ir nebėra kam žaisti. Polime. Neįgaliųjų rinktinė. Nu, himnas gražiausias. Tu skaitai mano mintis. Jeigu karas tegul, juk be karo nebūs. Priminus skelbėčių pergalę mums. Laiškai kelią visiems, jau tai romonai valdės. Atėjo laikas būti pirmies, bet ne šiandien. Tokiose rungtynėse, seniai. Nesibaigus trečiam kelniui, nu. Ir bišas grįžo į Lietuvą pasakydamas, kad turiu nenuveiktų darbų. Bet gerą žinutę Blinstrubas parašė. Sako, vieno komandinį turim, o tie metą tris iš eilės iš eilutės. Tai kažką apie italą sako, nes atsimenu dėdė, tas pražangas iki bonuso, tai tiesiog buvo įkalęs mums į galvą, net nebe žaidėjams. Posterį šį vakarą išimtė tris trajakus laisvas. O mes tam treneriui milijoną mokam, tai faina. Treneris ginasi. Davai, Ulė, davai! Margo be šansų! One-on-one, Samnerio. Sakau, tu tiesiog negali priklausyti nuo Samnerio, jeigu dar ne serija. Mes kaip draugelius, Margo, Radzo. Nu, mes tokie jau, žinai, savi, labai savi. Geras Juozai, geras kolas! Lemba, iki ko daėjom? Ketvirtas kelinys, lemiamos rungtynės, Žalgiris gauna nuo ryto. Aš nesuprantu, kažkas paralelinė visata. Milašius su Limienė atrodo kaip išsiskyrusi pora, kuri tiesiog yra priversta sėdėti kartu. Ypatingai Milašius. Limienė gal dar norėtų kažką atstatyti. Bet psichologas patarė dar mėnesį pavaikščioti visur kartu.
Negali, gyti, negali! Gerai, gerai, let's go! Let's go! Koja, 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 koja! Ramu, ramu, ramu! Pasimatys, kas yra kas. O dabar prasideda matavimasis. Jo. Aina, duomi, aina! Lema, apie jo gynybą ten gali kalbėti, ką nori, bet polime tai yra, nu, wow. Kas yra kas Lietuvoje? Ties nuvirus 17 milijonas planšūnas ir man pušuoja. Neblogas teikas. Ir Mykolo gimtadienis. Jo. Ir mano... Vyva! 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 Markus! Juju! Juju! Juju, Markus! Juju! It's equal! Aš sam neris nebežai šį vakarą. Kur ką kudarį? Čia ar čia, sakė? Čia? Ir Trinkis turi tik vieną taimautą, nes išnaudojo savo antrą taimautą žiauriai anksti. Kur tikrai reikėjo? Aš nežinau. Gal? Tai jis dar turi vieną. Bet imtų dabar ir turėtų dar vieną. Dabar turi savo. Yes! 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 Prieš geriausiai besiginantį Žalgirio žaidėją. Labai skaudės, kažkam bus labai džiugu. Eimiga jau eina taurę valyt. Bet man kojas dreba.